kuo blogiau faktams. Pirmiausia, griežtai apribojama erdvė. Savaime suprantama, uždaromas miestas ir jo apylinkės, gyvybės neteks tas, kas jį paliks, išnaikinami visi benamiai gyvuliai. Miestas padalyjamas kvartalais valdomais komendantų. Kiekvienai gatvei paskiriamas sindikas, vis už ją atsakingas, palikęs ją baudžiamas mirties bausme. Nurodytą dieną liepiama visiems užsidaryti savo namuose. Gyvybės netenka juos palikusieji. Sindikas pats iš lauko užrakina kiekvieno namo duris, o raktus atiduoda kvartalo komendantui. Šis saugo juos iki karantino pabaigos. Kiekviena šeima turi pasiruošti maisto atsargų, o vynui ir duonai tiekti iš gatvės į namų vidų nutesimi nedideli mediniai vamzdžiai, kuriais kiekvienas gyventojas gali gauti savo davinį tiesiogiai nebendraudamas su tiekėju. Mėsa, žuvis ir daržovės tiekiamos skridiniais ir pintinėmis. Jeigu išeiti iš namų būtina, tai daroma po vieną, vengiant bet kokio sąlyčio su kitais. Laisvai vaikšto tik komendantai, sindikai, sargybiniai. O tarp užkrėstų namų nuo vieno lavono prie kito šmėščioja varnai, kuriems šiaip ar taip reikės mirti. Tai prastuomenė, kuri nešioja ligonius, laidoja mirusius, valo ir atlieka daug bjaurių atkarių darbų. Tai padalinta, nejudri, sustingusi erdvė. Kiekvienas turi savo vietą. Pajudėjęs netenka gyvybės, užsikrečia arba baudžiamas mirtimi. Štai kokių priemonių miestą užklupus marui numatyta imtis viename iš 17 amžiaus pabaigos reglamentų. Mišelis Fuko, disciplinuoti ir bausti. Kalėjimo gimimas. Tuo blogiau faktams. Sveiki, čia laida Tuo blogiau faktams. Aš Paulius Girtienas. Ir aš Viktoras Bachmetjevas. Ir šiandien simbolinė laida, mes persiverčiame 2022 metus, kalbam sausio 3-ąją. Ir šiame atskaitos taške, man atrodo, visai logiška pakalbėti apie tai, kas ir šiuolaikinėje, ne šiuolaikinėje, turbūt reikėtų sakyti, dabarties šių metų filosofijoje tapo pakankamai svarbia tema, diskusinė tema, kas turbūt daugelio žmonių ir kasdieninėme gyvenime yra pakankamai rimtas klausimas. Ir kas sieja turbūt šitos metus, kas jos išskiria iš likusios metų grandinės, kurią mes turime kaip praeities įvairius atskaitos taškus, tai yra pandemijos tema ir mes klausimą formuluojame, ar pandemija mus pakeitė. Šis klausimas, kaip priminėjau, ir dabartinės filosofijos rėmose yra turintis nevienareikšmiškus atsakymus nuo daugybės nuorodų į praeities, įvairiausius epideminius įvykius nuo didžiųjų marų iki ispaniškojo, klaidingai ispaniškojo, aišku vadinamo, bet ispaniškojo gripo ir panašių pandemijų, kurios, na, bent jau savo aukų mastais sukrėtė iš tikrųjų tuo metu liudininkus ir tos pandemijos, kurios iš dabarties perspektyvos atrodo tikrai tokios keičiančios arba keitusios istorijos tėkmę ar bent jau socialinę žmonių gyvenimo tvarką. Ir stebint mūsų dabarties įvykius, irgi norisi šiek tiek atsigręžti tą tokią surasti istorinės perspektyvos tašką arba surasti perspektyvos tašką tai, kaip mes žiūrime į tos dabarties įvykius ir paklausti, ar pandemija iš principo keičia tiek mūsų socialinę savo gyvenimo organizavimo tvarką, tiek ekonominę santvarką, tiek požiūrį. Turbūt svarbiausias aspektas tiek požiūrį į visas kitas galimas krizes ir galimai ištiksiančius tokius globalius iššūkius, kurie verčia žmonės pažvelgti tiek į savo kasdienybę, tiek apskritai pasaulį kitomis akimis. Mano ginama tezė yra, kad visgi pandemija padarė rimtų pokyčių ir aš turbūt atsispirsiu kontekstui pasiremdamas Zigmunto Baumano vystyta tokia metakrizių teorija, tai yra, kad postmoderniame pasaulyje, pasaulyje po modernybės, iš esmės tos krizės, kriziniai momentai, jie yra neišvengiamai susieti ir jie neišvengiamai persipina. Tai yra, mes neturime paskirų krizių, nebėra tokio dalyko, kaip kad, na nežinau, ištinka, tarkim, badas ar ne, ir mes tą bado problemą galime spręsti tik žiūrėdami į maisto trūkumo kontekstą. Tai remiantis Baumano metakrizėmis galima sakyti, kad ir galima matyti, ta prasme jos ir patvirtina tai, kas vyksta, tai kad tos krizių matymas jis persipina ir mano galva, turbūt didysis posūkis, kurį padarė pandemija, yra ne visuomenės sveikatos supratime, tarkim, kai mes visi pradėjom dezinfekuoti rankas ar visi pradėjome laikytis tam tikros distancijos,
apie ką buvo apkalbėta iš pat pradžių, kad tai pakeis kažkaip socialumą, bet tas socialumas panašu, kad jis vis tiek neišvengiamai takus yra toksai gravituojantis ir judantis ir grįžtantis atgal prie savo vyrų formų. Bet kas labiausiai keičiasi, tai keičiasi pats požiūris į būtent krizinį momentą ir tai yra tai, kaip mes, kaip žmonija, sakykim, tai pradedam žiūrėti tai, kas nutinka su mumis kaip žmonija. Viena tokių rimčiausių konotacijų ir tokių rimčiausių ženklų, kad šita pandemija mus pakeitė, yra tai, kad jos rėmose pradėta kalbėti apie, žymiai rimčiau pradėta kalbėti, sakykim, taip, ir žymiai daugiau imtasi klimato kaitos klausimų, žymiai daugiau pradėta kalbėti apie kitas galimas pandemijas jau dabar, o ne jų kontekste, neįveikus šios pandemijos. Žodžiu, tos krizės ir krizių permastymas, jisai susipina į tokią vieną didelę grandinę ir, man atrodo, didysis pokytis būtent ir yra, kad mes pakeitėm savo santykį su krizėmis ir pradėjome žiūrėti į save jau ne kaip į lokalę įvairių išbandymų paveikiamą tokį įvietintą pasaulį, sakykim taip, kuriame, na, Kinijoje ištiko kažkas ar ne, Kinijos tai yra reikalas. Mes pradėjome žiūrėti tuos dalykus kaip į globalius ir netgi kaip į liečiančius kiekvieną iš mūsų individualiai. Tai yra mūsų dalyvavimas krizėse yra vis labiau individualizuotas, asmenintas ir suvoktas kaip keičiantis mūsų kasdienybę. Tai man atrodo, kalbant apie didžiuosius pokyčius, kuriuos padarė ši pandemija, tai yra būtent tai, kad mes suvokėme krizių takumą, jų neišvengiamumą, jų persipinimą su mūsų kasdieniais reikalais, su mūsų kasdienės politikos klausimais. Ir tai, bent jau aš čia taip kaip orakulas pabandysiu spėti, tai aš manau, kad tai lems ir vėlesnių politikų, vėlesnių strategijų, ateities apmąstymų tam tikras gairės. Tai yra žmogus krizėje ir jo ir valstybė krizėje ir valstybė krizinė situacija, kaip mes tai sprendžiame, kaip mes to susigyvename ir kaip mes galime žiūrėti į tą naują tikrovę, kaip įmanoma, racionalesnių žvilgsnių. Na taip, tas pats klausimas, kaip ir turbūt didžioji dalis mūsų laidų temų yra turbūt sąmoningai užaštrintas ir čia neišvengiamai pasirinkus vieną ar kitą atsakymą laukia šiek tiek tokie spastai. Na, bet aš pabandysiu pasakyti, kodėl aš vis tik stoviu kitoj barikadų pusėj, kur šiek tiek skeptiškiau nei tu, Pauliau, žiūriu į tą mintį, kad pandemija mus pakeitė. Be abejo, būtų kvaila neigti apskritai pokyčius, kad žinoma, kad pokyčiai yra, nes, na, čia banalus atsakymas, nes jau pats pokytis yra tai, kad pandemijos nebuvo, o štai jie yra, štai jums ir pokytis. Ir iš to išplaukia ir kiti pokyčiai, na, kad ir tokie paprasti kiekybiniai, turim tiesiog gerokai didesnį kiekį mirčių nei įprastai, nei pandemijų metais turim begalę susirgimų, sveikatos problemų, iš to išplaukia, kad turime apkrovą medicinos sistemoms, iš to išplaukia, kad turime apkrovą apskritai socialiniai sistemai, iš to išplaukia, kad turim taip pat ir įvairius apribojimus, karantinus ir taip toliau ir panašiai. Ir čia, šia prasme, galim sakyti, na taip, dabar gyvename kitaip nei iki pandemijos ir ergo pandemija mus pakeitė. Bet šitą mintį išsakius iškart norisi ir steptelti ir sakyti, na taip, tie kiekybiniai, tokie kaip išoriniai, jeigu nori, pokyčiai fiksuotini, kita vertus, galim sakyti ir taip, kad visada kažkas vyksta. Jei ne pandemija, tai koks nors karinis konfliktas, tai teroro ataka, tai infliacija, tai vyriausybių pasikeitimas, tai nederlingi metai. Ir taip toliau, ir nu, taip paprastai tariant, na taip, vyksta gyvenimas ir vyksta, nuolat vyksta pokyčiai. Ir čia turbūt mūsų klausime juk suponuojama ne tai, kad ar apskritai kas nors pasikeitė. Klausim mes truputį ambicingiau, klausim ar pandemija pakeitė mus ir turbūt čia implikuota, kad tie pokyčiai nėra tik tai tokie paviršiniai išoriniai, bet čia nutiko kažkas fundamentaliau. Ir čia aš jau drįščiau abejoti, ar kas nors fundamentaliau nutiko. Nes, na taip, atmetus tokius dalykus ir aš be abejo, čia tavo pasiūlymai be abejo, kad yra teisingi vienas dalykas dėl pačios tokios sąmonės, jeigu aš teisingai supratau, kad mes apskritai gyvenam dabar nuolatinių krizių epochoje ir pandemija mums
tos tokios permanentinės krizės savimonė jau turbūt tikalė plaktuku, ar ne, ir lygiai taip pat ir kad tai globalizacijos pasiekmė prikišamai mums rodo, kad mes nebegalim ignoruoti, kas vyksta Vuhane, Kinijoje ir kur nors kitur, jeigu prieš kažkiek dar laiko galėjom bandyti įsivaizduoti, kad nuo pasaulio galima atsiriboti, tai pandemija prikišamai rodo, kad jokių būdų, žinoma, šitos pokyčius galbūt ir galima fiksuoti, nors vėlgi kvestionuotina, ar šitos dvi, nu, tos permanentinės krizės ir globalizacijos, ar vis tik čia pandemijos pasiekmė, ar greičiau pandemija tik tai dar viena iliustracija šitiem procesam, kurie vyksta jau ir iš anksčiau. Bet visa tai be abejo fiksuotina, bet vis dėlto aš tai norėčiau klaus truputį fundamentaliau ir užklaus kitaip. Ar tas klausimas galėtų skambėti taip, ar pasibaigus pandemijai, jeigu jie aišku, kada nors apskritai baigsis, ir čia galim pasvarstyti ir šitą klausimą, ar apskritai kas bus, jeigu pandemija taps nuolatinė, bet klausimas mano vis tik šiaikim ir kaip būtų toks, ar pasibaigus pandemijai mes grįšime į tai, ką mes esam šiol įpratę vadinti normalia ar įprastinė būsena, ir jeigu grįšime, tai tuomet tikrai labai esame labai daug argumentų sakyti, kad pandemija mūsų nepakeitė. Mes tiesiog, na, buvom papuolę į tokią neįprastą, jeigu nori, netgi sakykim, nepabijokim to žodžio, išimtinę būklę, bet ta išimtinė būklė baigėsi ir štai dabar grįžome į normalią, įprastinę, reguliarią būseną, business as usual. O jeigu taip, tai be abejo, tada visai pagrįsta sakyti, kad pandemija mūsų nepakeitė. Pandemija mus buvo privertusi išeiti, taip sakant, iš įprastos tėkmės, šiek tiek pakeisti vagą. Bandė mūsų sustabdyti čia kaip kokia užtvanka, kuri pabandė mūsų įprastą tėkmę sustabdyti, bet mes vat štai mūsų nesustabdysi, mes atsilaikėm ir tą pandemiją įveikėm. Ir čia netgi tavo minėta klimato kaita ar klimato krizė, kaip dabar kai kurie norėdami na, pridėti čia tokio įtampos tai situacijai. Tai kalbant apie klimato krizę, na, aš nesu tikras, kad aš būčiau toks optimistas kaip tu. Greičiau priešingai, aš sakyčiau, kad netgi pandemija nepadarė lemiamo proveržio ir taip yra pastangų tartis globalių mastų, suvokiant, kad vis tik tai globali problema, kad čia pavieniai mes jokių pokyčių rimtų nepasieksim, bet netgi tie bandymai globalių mastų, kad ir kiek jie ten atrodytų, akceleruojasi, bet proveržio juk nėra. Mes ir toliau gyvenam taip, lyg mūsų pastangų va tokių susirinkimų ir kažkokių tai inkrementiškų pokyčių pakaktų, kai mokslininkų ir ekspertų bendruomenė sako, kad mes jau iš tiesų esam ne šiaip kažkokio klimato kaitos, bet iš tiesų rimtos klimato krizės situacijoje, kad reikia keisti savo gyvenimo būdą iš esmės ir gal netgi ta pati pandemija galėtų būti geras stimulas tai padaryti, va, pasinaudoti, taip sakant, krize. Bet iš ties juk vyraujantis diskursas yra priešingas, ne šis. Vyraujantis diskursas yra, kad kaip tik reikia pagaliau įveikti tą pandemiją ir grįžti prie įprastinio reguliaraus gyvenimo būdo, kuris buvo iki jos. Tu palietei labai gerą aspektą ir tikrai geras argumentas yra būtent tas sugrįžimo į normalybę, normalumą, kasdieniškumą ir panašiai. Man atrodo labai svarbus aspektas ta prasme, kad vyroje, sakyčiau, ne du supratimai tos krizės. Tai yra ne du pandemijos kažkokios alternatyvų scenarijai, kuris matoma, tai yra ne tai, kad mes nugalėsime ir grįšime į kažkokią normalybę, ir ne tai, kad pandemija niekada nesibaigs, jinai testinis dalykas, jinai tampa tokia kasdienybė, mes turim prisitaikyti gyventi pandemijos sąlygų. Man atrodo, tai yra šiek tiek dar abstraktesnė, konceptualesnė, gal sakyčiau, taip teisingiau kova. Tai yra požiūris apskritai į tikrovę ir į laiko tėkmę, sakykime taip, arba mūsų tikrovės konstravimo kažkokius modelius. Dalis, kaip tu sakai, viešosios erdvės ir tarkim politikoje, toj tokioj viešoji politikoje, ypač kai kalbam apie
apie viešus pasisakymus, šūkius, socialinės kampanijas ir panašius dalykus. Tai ten iš tikrųjų tvyro pažadas ir jis, jeigu dar prisimintumėm, tarkim, pandemijos pirmąją dalį, sakykim, tai pirmąją etapą, pirmojo karantino laikotarpį, tai buvo labai daug to, na, tokio paprasto sakymo, maždaug pakentėkime šias kalėdas, Velykas sutiksime jau kitaip. Per šias kalėdas turbūt žadėt tokį dalyką jau būtų absoliutus absurdas ir tai visi suprato. Ir tai, aš kaip ir minėjau, tai nesusiję su tuo, kad tiesiog pandemija jinai nusistovi. Tai yra susiję su požiūriu į tai, kaip ta mūsų tikrovė dėliojasi, sakykim, taip, kaip mes ją įsivaizduojam, kaip mes ją organizuojam. Didelė dalis žmonių iš tikrųjų tiki, kad yra įmanoma padaryti tokią laiko kilpą, vadinamą, ir peršokt, kaip tu sakai, sugrįžti normalybę. Sugrįžimo momentas egzistuoja laikė. Žodžiu, mes kažkokiu būdu, būdami vakarietiškos kultūros atstovai ir jos įkaitai tuo pačiu metu, mes kažkokiu būdu manom, kad tą augustinišką laiką ar bet kokį kitą mums pasiūlytą variantą galime kažkaip apžaisti, apeiti ir vat štai padarę kažkokią laiko kilpą sugrįžti į, nežinau, 2018 metus, pavyzdžiui, kada mums atrodo, kad ta normalybė egzistavo ir tos sąlygos bus lygiai tokios pačios. Man atrodo, kad filosofiniam lauke ir būtent toj filosofiniai kritikoj pandeminio laikotarpio labai daug yra kovos būtent su tuo grįžimo į normalybę naratyvų, kad ir netiesioginės, kad ir per įvairiausias formas, ar ten per liberalizmo kritiką, kapitalizmo kritiką, apskritai dabartinė socialinės struktūros kritika, bet beveik visus mąstytojus vienyje tas suvokimas, na, kad sugrįžti normalybę arba neįmanoma, arba nesiektina, arba tai yra iliuzija, kurios vaikytis neturėtų būti mūsų siekinys. Aš bent jau siūlyčiau alternatyvų žiūrėjimą, man simpatiška, prisipažinsiu, yra savo paprastumu ir savo tokiu pritaikomumu, pavyzdžiui, mokslo atžvilgiu, Tomo Samuelio Kūno paradigmų teorija. Jis mokslo istorijos filosofas buvo Tomas Samuelis Kūnas ir iš esmės trumpai nusakant jo pasiūlytų paradigmų principą, tai yra, kad mokslas vystosi ne kažkokiu linijiniu būdu ar mokslas vystosi ne atradimų ir nuo jų kažkokių prasidedančių naujų naratyvų keliu. Jis kalbėjo apie paradigminį mokslo vystymąsi, tai reiškia, kad egzistuoja tam tikri taškai, kai keičiasi tiek mokslo metodologija, tiek pamatiniai principai, kaip mes konstruojam tą mokslinį pasaulėžiūrą. Tarkim, na, labai paprastas toks pavyzdys, tai yra Newtono fizika ir fizika po Einšteino, tarkim, relatyvumo teorijos ir kitų jo atradimų. Tai man atrodo, kad pandemijos laikotarpį galima būtų traktuoti būtent kaip tokį paradigminį lūžį. Tai yra dalis žmonių mano, kad tiesiog mes galim sugrįžti prie buvusios paradigmos. Tai yra kažkokio būdu nusimes šitas patirtis ir sugrįžti prie to, kaip mes matėm tai prieš buvusiame laikotarpyje. Bet akivaizdu, kad nusimesti visas tas patirtis ir nusimesti refleksiją, na, dar nėra tokio eksperimento, turbūt žmonijos istorija, joks socialinis inžinierius nesugebėjo ištrinti visos istorijos, visų patirčių iš žmonių grupės protų, tai mes turim suvokti, kad vienai par kitaip mūsų sugrįžimas, net ir prie tos realybės ir, tarkim, sugrįžimas prie klimato kaitos, klimato krizės, klausimų ignoravimo, ar sugrįžimas prie manimo, kad šita pandemija jau yra paskutinė ir mes, arba paskutinė grėsminga ir mes esame pavaldę situaciją, įgyja reikiamas patirtis, jis vis tiek bus refleksyvus, tai reiškia, mes turėsim būt pakeitę kažkiek tai savo požiūrį į tai, kas vyko. Tai man atrodo, šito požiūriu visgi artimiausias ir tikėtiniausias dalykas yra tai, kad mes ta naujoji mūsų mąstymo paradigma bus nulemta mūsų tam tikrų patirčių ir turbūt didžiausia patirtis bendroji, kurią mes galim susumuoti, kalbant apie pandemijos laikotarpį, tai būtent grėsmės tai tvarkai ir grėsmės mūsų gyvybėms patirtis. Ir tada reiktų klausti, kas artimiausioje ateityje, kas tose mokslininkų prognozėse yra tie taškai, kurie
mus gali sugražinti tą poziciją, kadangi mes iš principo norim ištrūkti iš tos paradigmos, ar ne, norim sugrįžti normalybę, tai kas mūsų toje kovoje už sugrįžimą į praeitį, toje odisėjiškoje tokia žygyje prieš tikrovę ir prieš dabartį, kas yra tos naujosios krizės, kas aktualizuoja tą klausimą grėsmės, tvarkos socialinės. Ir man atrodo, kad būtent pandemijos toks vektorius, kurį išbrėžia, yra tas, kad na, neišvengiamai klimato kaita yra ta naujoji užduotis. Tai yra tai, ką mes turime įveikti, net turėdami galvoje normalybės pažadą, net tas, tarkim, apie tą pačią klimato kaitą, juk yra dažnai šnekama ne kaip apie socialinio gyvenimo kaitą ar kažką, bet kaip apie išorinę grėsmę. Ta prasme, kad tai iš esmės nepakeis mūsų gyvenimo, jeigu mes įveiksim. Maždaug mes galėsim vis tiek skraidyti lėktuvais, iš kaminų galės rūkt dūmai, jeigu tik mes na, sumažinsim ar kažkokiu būdu įveiksim tai, kas dabar yra. Net neįsileidžiant į mintis tai, kad tai yra neišvengiamas tiek ekonominio, tiek socialinio gyvenimo pokyčių garantas. Tai yra tai, kad klimato kaita vėlgi kurs naują ir jos įveiką, jeigu mes rimtai pradėsim užsimti jos įveiką, jeigu tai taps ne tik deklaratyvių tokių įvairių susitikimų, ten didžiųjų valstybių 8 ar 20 uždavinių, bet ir taps, na, tokių kasdienių kiekvienos valstybės politikos formavimo uždavinių, tarkim, Lietuvoj. Labai, labai iliustratyvus pavyzdys yra automobilių taršos mokestis, ar ne, kuris jau dabar kelia didelius tokius klausimus egzistencinius daliai žmonių, kurie sako, tai kaip mes dabar negalėsim su automobiliu nuvažiuoti kažkur, ar ne? Tai žodžiu, jeigu mes neįsisąmoninsim, kad pandemija sukūrė savo tam tikrą gyvenimo ir tikrovės konstravimo paradigmą ir kad tos paradigmos seks viena po kitos ir jos mes susijusios būtent su tuo troškimu grįžti normalybę, tai mums bus labai sunku apmastyti kažkaip tai, kas vyksta kiekvieną dieną, tas tavo minėtas aktualizuotas krizės. Tuo blogiau faktams. Grįžtame į tuo blogiau faktams. Aš Paulius Girtėnas. Ir aš Viktoras Bachmetjevas. Ir prieš pertrauką aš, Viktorui, išdėšiu tokią plačią savo schemą, kaip aš matau tą pandemijos sukurtą pokytį, sakydamas, kad na, pandemija sukūrė tam tikrą pasaulio žiūrinę paradigmą, kaip mes žiūrėsime ir į tolesnį, ir kaip mes konstruosime ir tolesnės ateities krizes ir be tokio konstravimo labai sudėtinga bus jas apmastyti ar apskritai veikti toje kasdienėje tikrovėje. Taip, aš norėčiau sureaguoti ir gal pradėsiu nuo kūno. Kūno paradigmų teorija yra visų pirma skirta gamtamoksliui ir vienas dalykas, kurį kūnas aiškiai mano, taip, tu teisingai pastebėjai, kad jis nemato mokslo vystymosi ar gamtamokslio vystymosi kaip linijinio, bet vis dėlto jis tiki mokslo pažangą, mokslo progresu. Tos nauja paradigma būtinai turi paaiškinti tiek pat, tiksliau, ne mažiau nei senoji. Turi apriepti didesnį lauką, bet čia, kas man atrodo žymiai svarbiau ir apie ką kūnas kalba, tai kad paradigmos nesikeičia tiesiog, kaip čia pasakyti, tiesiog mokslininkų valia. Kūnas kalba apie tai, ką jis vadina anomalijom, tai yra tai, ko senoji paradigma negali paaiškinti, ir tų anomalijų, ir vienos ar kitos anomalijos nepakanka, jų turi susirinkti tokią kritinę masę. Ir taip pradeda, taip sakant, tai dėl tos kritinės masės senoji paradigma pradeda braškėti. Tai aš šitoj pandemijoje nieko panašaus nematau, aš apskritai nematau čia mokslinės krizės. Tarp mokslininkų nėra nesutarimo dėl to, kas čia vyksta. Kalbant apie šitą medicininį faktą, mes turim virusą, naują, pakankamai naują, arba naują jo variaciją ir bandom rasti būdus, kaip jį suvaldyti. Iš esmės vyksta tai. Bet tarp mokslininkų asmeninių nesutarimų nėra. Nesutarimai prasideda, kai mes pradedam kalbėti tarp disciplinų. Kitaip tariant, kai į debatus įtraukiam ekonomiką, į debatus įtraukiam politiką, į debatus įtraukiam kultūrą, į debatus įtraukiam individo teisės
ir taip toliau ir panašiai. Ir čia, vat, čia randasi ta įtampa. Taip sakant, jeigu taip jau visai užaštinti klausimą, tai kiek žmonių arba kiek mirčių mes leisim, kiek jų yra priimtina tam, kad ekonomika nesugriūtų ir panašus klausimai. Bet jie nemoksliniai klausimai. Jie yra politiniai klausimai ir o politikoj, manau, ir pats Kūnas pripažintų, čia jo ta paradigmų kaitos teorija nėra pritaikoma jau vien dėl to, kad politikoje mes nekalbam apie pažangą kaip tokią. Aišku, esama ir tokių politikos sampratų, kad politika kažkaip tai vystosi, esama kažkokio progreso, bet nemanau, kad tai vyraujanti politikos sampratą. Taip kad aš nesu toks tikras, kad Kūnas čia mums kuo nors gali pagelbėti. Tarpu kalbant apie šiuolaikinius arba dabarties filosofų komentarus apie pandemiją, tai iš to, ką man teko matyti, be abejo, tie debatai ir komentarai yra gyvi ir jie nuolat juda, taip kad visko apriepti šią akimirką neįmanoma. Žinau, kad ir Lietuvos filosofai ėmėsi tirti įvairiais aspektais tai, kas vyksta. Jeigu bandyti taip tokius ryškesnius pastebėti, tai iš esmės aš nežinau nei vieno, nepastebėjau nei vieno, kuris sakytų, kad čia kažkas esmiškai naujo nutiko. Tarkim, man dabar be abejo esama tokių labiau alarmistinių balsų ir labiau raminančių balsų, bet nei vieni, nei kiti nešneka apie tai, kad štai žmonija kažkaip pakito. Aš, na, tarkim, galvoju dabar apie tikrai nuskambėjusi Giorgio Gambino tekstą, kur tai buvo pačioj pandemijos pradžiai, kuris tikrai labai taip aštriai ir kritiškai pasisakė ir sukėlė daug kontroversijos ir taip toliau ir panašiai, bet Gambinas kalbėjo iš esmės apie mūsų pilietinių teisių suvaržymą, apie tai, kad politinė galia mėgsta tai daryti ir kad ir ta, na, toks persirgėjimo sarginio šuns balsas, bet šia prasme tai jisgi nesakė, kad tai kažkas naujo priešingai, kaip kad ir būdinga neretai filosofams, būtent darydamas nuorodas į istorinius precedentus, jis patė pasakyti, kad saugokimės, nes politinė valdžia tikrai va, tokiais kritiniais momentais, neneigdamas, kad tai yra kritinis momentas, bet nesakydamas, kad jis kažkoks jau labai unikalus, politinė valdžia naudojas tą išimties teisę ir aišku, kaip visada prisimenamas Karlas Šmitas ir taip toliau. Ir visus šitos dalykus mes žinom. Koks nors Esposito irgi kalbėjo apie biopolitiką, bet vėlgi tai ne nauja tema ir ne šiandien ir ne per pandemiją jis pradėjo apie tai kalbėti. Būtent kalbėti apie tai, kad mums reikia pradėti suvokti, kad gyvybė kaip tokia, ne tik žmogiška gyvybė, yra politikos objektas, tai ypač aktualu pandemijos kontekste, bet Esposito nei kiek nebando, bent jau kaip aš subrandu, pasakyti, kad štai pandemija čia yra unikali kažkokia sankloda, nauja situacija, štai jinai mums atveria visiškai naują paradigmą, ar mes, taip sakant, nuo šiol nebebūsim tokie. Greičiau priešingais bando pasakyti, žiūrėkit, vat, dalykai, apie kuriuos aš visą laiką kalbėjau, dabar tampa ryškesni. Koks nors Jean-Luc Nancy, kuris gerokai skeptiškesnis, gal tai pasakykime, biopolitikos atžvilgių, priešingai ir Agambenui, ir Esposito bandė kalbėti apie tai, kad, nu, toks, sakykime, gerokai konservatyvesnis balsas ir sakyti, kad tos priemonės yra būtinos tam, kad suvaldyti mūsų ištikusią nelaimę ir kad jam kaip visada jis toks gerokai labiau antropocentriškas, jam gerokai svarbiau žmonių bendruomenė. Bet nei vienas iš tų filosofų, aš taip nesakyčiau, kad viena vertus, kad pakeitė savo nuomonę, pradėjo sakyti, žiūrėkit, čia kažkas absoliučiai unikalaus nutiko. Ir kita, kad sakytų, kad mes dabar esam kitokie. Ar kad ta pandemija mus pakeitė. Gal aš sakyčiau, kad na, tokie balsai, kuriuos galima išgirsti, tai labiau apie tai, kad persergėjimai, kad žiūrėkit, mes galim nepastebėti kaip politikoje, nes dauguma vis tik tai svarsto kaip politinę problemą, ne medicininę, ne mokslinę ir netgi ne istorinę, tiesiog būtent politikos lauke, nes čia susipina bent
kelių skirtingų sferų aspektai, bet bando persergėti ir apmastyti būtent tai kaip politinį fenomeną. Bet nei kiek ne unikalų, kalbant apie civilizacijos ir tos pačios politikos istoriją. Ir aš šiandien neveltui pasirinkau ir citatą iš Foucault, disciplinuoti ir bausti, kurioje surašytos priemonės, kaip valdyti miestą užklupusį marą. Na, jos tikrai turėtų klausytojams suskambėti, nes, na, jos nėra tokios, tiksliau, mūsų priemonės nėra tokios žiaurios, kaip tos mano nusakytos, bet idėja yra lygiai ta pati ir mes tai galime atpažinti. Lygiai kaip ir man norėtųsi priminti ne tiek tos marus ir viduramžiais ir vėliau kankinusius Europą ir ne tiek tą taip vadinamą ispanišką gripą, apie kuriuos mes žinom, bet ir žymiai įdomiau prisiminti, pavyzdžiui, 1957 metų, taip vadinama azijietišką gripą, kurio metu žuvo 2 milijonai žmonių, arba 1968 metų, taip vadinama Honkongo gripą, kurio metu skaičiuojama, kad mirė 4 milijonai žmonių. Aš esu tikras, kad dauguma klausytojų net nėra girdėję apie tokius gripus, apie tokias epidemijas, nors skaičiai milžiniški, dideli. Ir aš tiesiog noriu pasakyti, kad taip, kai tas fenomenas yra čia aplink mus, betarpiškai atrodo, kad čia dabar vyksta kažkas neįtikėtino, nes mums teko kažką pakeisti savo įpročiuose, kasdieniuose ypatingai. Ir todėl iš karto norisi manyti, kad, na taip, turbūt čia kažkokie labai lemtingi ir fundamentalūs pokyčiai vyksta, bet visai gali būti, kad būtent nieko fundamentalaus, pabrėžiu fundamentalaus, paviršinio be abejo, bet būtent nieko fundamentalaus, čia ir nevyksta. Dėl kritikos mano Tomo Samuelio Kūno interpretacijai, aš pabrėžiu, kad tai yra pakankamai laisva interpretacija ir savaime suprantama, tai nėra bandymas mokslinį pasaulio supratimą sutapatinti su socialiniu tikrovės konstravimu. Nors reikia pripažinti, kad aš matau galimybę naudotis šitą paradigmų struktūrą. Kodėl? Tu minėjai apie tą pažangos faktorių, tai pažangos faktorius, jisai pripažinkim, na, ir to paties Kūno filosofijoje ir apskritai 20 amžiaus mokslo filosofijoje nėra to galutinio, tai nėra apšvietos laikotarpis, tai nėra galutinio pažinsime visą pasaulį momento. Savaime suprantama, sveikas protas diktuoja, kad ta pažanga, jinai yra, na, tokia testinė, jinai yra tiesinė, neatkarpinė, sakykim taip. Tai šito požiūriu, na, jinai primena, tu prasme, socialinės kaitos modelį, kai mes, na, nebūtinai galim sakyti, kad ta pažanga eina į kažkokią tobulą visuomenę ar visą pusį pasaulio pažinimą. Kitas dalykas, kodėl aš manau, kad paradigma telpa mūsų patirtis į paradigmas, yra tas, kad kaip ir mokslinės žinios, kurios yra akumuliuojamos, ką tu sakei, ir, na, naujos paradigmos sąlyga yra, kad tai yra kažkoks pridėtinė vertė sukuriama, sakykim, taip daugiau mokslinių žinių apie kažką tai, arba eliminuojamos tos anomalijos. Na, kas savaime numato, kad sukurta pridėtinė vertė atsakyti tam tikri klausimai. Tai man atrodo, kad pandemijos laikotarpis ir prieš pandeminis laikotarpis, tarkim, jie tuo ir skiriasi, kad mes per šitą pandeminį laikotarpį, nepaisant to, kaip mes vertinsim tą patirčių suvokimą, permastymą ar ten kažkokias pamokas iš jų atliktas, tai yra papildomos akumuliuotos patirtis, tai yra papildomos supratimas, papildomos paprasčiausios, ta prasme, patirtis turiu meni, kad tai, kad tu sakėjai apie tą pilietinių galių Agambeno aprašytą naują pavyzdį jų apribojimo ar politinės galios primetimo, daug naujų pavyzdžių patvirtinančių tam tikrus aspektus, tam tikras hipotezes, kurias mes buvom išsikėlę. Tai šita prasme mes galim tikrai sakyti, kad, na, kaip akumuliuotas patirtis, jos mus permeta į naują paradigmą, tai yra su tom naujom patirtim, mes kūrėm naują pažinimo modelį kažkokį, arba mes priversti kurti naują pažinimo modelį, net aš nebūtinai sakau, kad tai yra sėkmingas procesas, nebūtinai sakau, kad tai savaime susiformuos, mes galim išsikelti uždavinį ir neformuoti jo. Bet, žodžiu, ką aš noriu pasakyti, kad tas paradigmų modelis visai pritaikomas ir jis tinkamas apmastyti dvi skirtingas pozicijas istorinėje tekmėje, tai yra prieš pandeminę ir po pandeminę. Mąstyti jas kaip paradigmas yra žymiai paprasčiau negu, na, tiesiog, nežinau,
traktuoti tai kaip natūralų pokytį, kaip nepakitusi požiūrio tašką ar panašiai. Tas mintinis eksperimentas įdedantiesi paradigmų modelį visai prisideda prie skirčių ir panašumų atpažinimo arba bandymo pagalvoti, kuriame etape galima atlikti refleksijos šuolį ir apmastyti dalykus iš šono. Taip pat aš pasiginčiau, kad na, tu taip drąsiai pasakai, kad nevyksta jokio mokslinio pokyčio. Tai galbūt tas pokytis nėra paradigminio ligmens, bet man atrodo, kad tas pokytis matomas ir pačioje filosofijoje. Pažiūrėkim, kurios filosofijos atšakos arba kurie filosofiniai klausimai staiga aktualizavosi. Tu ir pats minėjai, kad štai aktualizavosi, tarkim, tie klausimai, kurie susiję su gamtos ir individo santykiu, šia taip labai plačiai pasakysiu, apibendrinant ten įvairius mąstytojus nuo Nancy iki Latūro ir panašiai. Etiniai klausimai, politiniai klausimai, žodžiu, yra tam tikra grupė filosofinių klausimų, kurie aktualizavosi. Kitas dalykas pačiame mokslo pasaulyje, mes matom, na, jeigu iki tol jau buvo tendencija, kad tie gamtos mokslai vadinamieji, chemija, biochemija, biofizika ir visi kiti, kad jie jau tam tikrą prasme buvo gerokai aktualizuoti ir sulaukė žymiai didesnių investicijų ar populiarumo ar dėmesio, ar yra traktuojami kaip valstybių strateginiai klausimai, tai yra kas bus stipriausi biochemijos pramonėje ar panašiai. Tai pandemijos laikotarpis tą tikrai dar labiau sustiprino ir tas mokslo viduje išsiskaidimas, tai yra kiek reikšmingi yra vieni mokslai, kiek strategiškai svarbus yra vieni mokslai, kiek kiti, tai tas tikrai įvyko. Kitas dalykas, kalbant apie tą filosofinį diskursą dabarties, taip, aš sutinku su tavim, taip, visi tie filosofai, nei vieno šių tezė nėra būtent tokia, kaip mes ją keliame šiandien, tai ar pandemija mus pakeitė, tai taip, nei vienas iš jų nesako, kad pandemija mus tiesiogiai pakeitė. Bet praktiškai visus juos vienijantis vardiklis, apie kurį aš ir kalbėjau, tai yra tas, kad jie visi sako, kad pandemija yra kažkoks atskaitos taškas, nuo kurio mes turime aktualizuoti vieną ar kitą klausimą. Žinoma, tos klausimus jie pasirenka priklausomai nuo savo interesų krypties ar nuo savo pasaulio matymo, bet aš niekada turbūt, bent jau iki šiol per savo gyvenimą, nemačiau tokio istorinio epizodo, po kurio būtų visuotinis sutarimas, kad štai šitas taškas yra galimybė mums keisti savo požiūrį į labai daug sričių arba pakeisti apskritai mūsų nuo ekonominių, kaip minėjau, socialinių, politinių sistemų ir panašiai. Galbūt galima palyginti, tarkim, rugsėjo 11-ąją kaip tokią, kur buvo daug apmąstymų ir buvo žymus Žano Baudrijaro išstojimas ar nesukaltinimų pačiai vakarų ideologiniai struktūrai pagimdžiusiai tokį pasipriešinimą ir panašiai, bet bendrai tai buvo vis tiek politinio ligmens dalykas, tai niekada nekilo į to tokį, na, tokį masinį sujudimą siūlant alternatyvas pasauliu. Ką mes dabar matom, tai kad taip pandemija mūsų nepakeitė. Pandemija yra, nu, pakankamai normalus dalykas istoriniam lygmenė, tai ką tu pasakėjai, ta prasme, čia yra labai normalu, filosofai ima tas pavyzdžius ir Foucault labai gerai gražiai atskleidžia tai, kad na, pati struktūra, kaip mes disciplinuojamės ar esame disciplinuojami, yra panaši, bet turbūt ką Foucault, aš manau, kad pasakytų ir ką sako daugelis kitų filosofų, kurie seka tą jo filosofavimo strategiją, yra tai, kad na, šitas mūsų permastymas, šitas mūsų etapas yra galimybė būtent pakeisti tą galios struktūrą, galimybė sukeisti jos vektorius arba galimybė apskritai perkonstruoti tai, kaip mes darome vieną ar kitą sprendimą. Tai šitai, man atrodo, labai svarbu, tai aš formuluočiau galbūt tikslindamas tezę, kad taip pandemija mūsų nepakeitė, bet pandemija įsteigė būtinybę pokyčiui. Ir tokio stipraus įsteigimo aš negalėčiau fiksuoti nuo, nežinau, nu, ta prasme, sunku dabar spekuliuoti, bet aš sakyčiau, kad nu, nuo 90-ųjų bent jau keitėsi tas vakarų ir tų sampratos ir reikėjo kažkaip iš nuojo permastyti tas ribas geopolitinio pasaulio. Tai tokio stipraus impulso keisti požiūrį į pasaulį mes dar nesame turėję bent jau nuo to laikotarpio ir kad visuotinis filosofinis sutarimas yra, kad taip tas pokytis vienoks ar kitoks, kaip mes jį besiūlytumėm, alternatyvos būtinybė yra neišvengiama. Aš norėčiau replikuoti kelis dalykus. Tai dėl mokslo,
Aš nei kiek neneigiu ir manau, čia net nėra apie ką ginčytis, kad mokslo politikoje nuolat vyksta pokyčiai ir finansai perskirstomi ir čia net nėra klausimo. Aš tiesiog bandžiau pasakyti vieną labai paprastą dalyką, kad pati pandemija kaip reiškinys yra suvokiama ne kaip mokslinė problema. Mokslininkai sutarė, kad maždaug kas čia vyksta. Ir sutarė visi nuo pat pradžių, nu, reikia ieškoti vakcinos, nebuvo, taip sakant, ginčio apie tai, kad, nežinau, kad čia ne virusas, ar kad čia kažkokios kosminės kilmės virusas, ar taip toliau, ir panašiai. Mokslininkai daugmaž sutarė dėl problemos, čia jokių anomalijų, taip sakant, nebuvo ir būtent todėl jokių prielaidų paradigmos kaitai mokslo plotmėje nebuvo. Tai viskas, ką aš norėjau pasakyti, o tai, kad politikai, būtent politikai, nes politikai lemia mokslo politiką, ne mokslininkai, kad jie eis, taip sakant, paskui problemą ir kad ten virusologija dabar ant bangos, tai ir gauna daugiau dėmesio, tai čia, taip sakant, nieko kontroversiško, bet tuo pačiu ir nieko labai įdomaus. Ir antras dalykas, į kurį norėčiau replikuoti, yra dėl rugsėjo 11, man atrodo, čia labai geras ir tinkamas pavyzdys, nes būtent rugsėjo 11 pavyzdys parodo, kaip mes, filosofai taip pat, bet mes, kaip taip sakant, paprasti žmonės, kaip mes būnam pagauti akimirkos ir pervertinam ją, būtent todėl, kad jį vyksta čia šalia ir atrodo gerokai reikšmingesnė. Tai su rugsėjo 11 tikrai puikiai galima matyti, kaip, taip sakant, kiek daug buvo tokių lemtingų pasisakymų, nuo šiol pasaulis bus kitoks ir mes visi atsimenam tą, taip sakant, akimirką, kai išgirdome tą naujieną ir būtent tai kažkaip tai mums įrodo, kad čia lūžinis taškas. Na, šiaip praėjo 20 metų ir aiškėja, kad šitas įvykis slenka istorijos užmarštin. Lygiai taip, kaip ir begalė kitų įvykių, kurie atrodė epochiniai keičiantis paradigmą tą pačią ar keičiantis istorijos tėkmę. Tai filosofai be abejonės pasiduoda taip pat, kadangi yra lygiai tokie pat žmonės, kaip ir vis kiti, pasiduoda ir pervertina įvykius ir suteikia jiems daugiau reikšmės, nei jie nusipelno. Čia visiškai vėlgi normalu ir suprantama, manau. Dėl to filosofų nereiktų mušti. Galiausiai tai vis tiek aš manau, kad pagrindinis dalykas, kurį norėčiau pasakyti, tai ir paskutinis dalykas, kurį norėčiau pasakyti, tai man atrodo, kad vis tik lūžis nutiks tada, kai mes iš esmės pakeisim savo kaip atskirų subjektų, kaip subjektų, kurie yra atskaitos taškas samprata, kurią mes paveldėjom iš Dekarto ir kurią performulavo mums Kantas. Ir čia šioj vietoj nieko panašaus pandemija mums nesiūlo. Mums kažkiek tai siūlo biopolitikos samprata, bet ar ji įsigalės, čia priklauso ne nuo pandemijos. Pandemija yra tik vienas epizodas ir viena iliustracija. Bet filosofų komentarai, to paties Esposito, bet kartu ir Nancy rodo, kad jinai jokių būdų nebus lemiama tos sampratos pokyčiai. Aš pabaigai, apibendrinamas tai, ką kalbėjom, pabrėšiu, kad tu ir pats savo kalboje šiek tiek išsidavė iškeldamas tą klausimą, ar pandemija kad nors baigsis. Man atrodo, labai svarbus klausimas, ne kaip reikalaujantis konkretaus atsakymo, ne pasakant taip, 2025 sausio 1-ąją mes jau nebūsime nepandeminėje tikrovėje. Man atrodo, kad čia yra tas pokyčio taškas ir tas metakrizinis momentas su mano referencija į Baumaną. Tai yra tas momentas, kai mes suvokiam, kad nuo šiol aktualūs dalykai mums gali būti tik tai tam tikroje krizės perspektyvoje, kad tai, kas aktualizuojasi, mums yra krizė. Ir man atrodo, kad tas klausimas, ar pandemija baigėsi, gali baigtis, yra iš tikrųjų toks užslėptas klausimas, ar mes galime aktualizuoti kažką, kas nėra krizė. Ir jis pakankamai svarbus tiek mūsų ateities, kaip žmonijos ateities perspektyvoje. Ta prasme, kad mūsų laukia nemažai tokių iššūkių, kurie prilyks arba net pranoks pandeminius, turint galvoje apie grėsmę žmonių gyvybei,
turint galvoje apie planetos ateitį ir panašius dalykus. Ir tada kils tas pats natūralus klausimas, ar mes galim mąstyti ne tik krizės perspektyvai, ar mes galim mąstyti, strateguoti, kurti tam tikrus modelius, vaizdinius ir panašiai, ne tik remdamėsi krizės pateikiamų iššūkių. Tai, man atrodo, yra tas esminis pokytis, suvokimas, kad pats klausimas, ar pandemija gali baigtis, skamba šiek tiek absurdiškai ir skamba šiek tiek makabriškai ir atskleidžia to pačiu mūsų tikrovės naująją problematiką. Mums reikia ne tik modifikuoti gamybos sistemą, bet ir iš vis jos atsisakyti. Turėtume prisiminti, kad idėja įrėminti viską ekonominiais terminais yra naujas dalykas žmonijos istorijoje. Pandemija parodė mums, kad ekonomika yra labai siauras ir ribotas kelias organizuojant gyvenimus ir sprendžiant, kas svarbu, o kas ne. Jei galėčiau pakeisti vieną dalyką, tai siūlyčiau atsisakyti dabartinės gamybos sistemos ir vietoje jos kurti politinę ekologiją. Bruno Latūras, interviu The Guardian. To blogiau faktams.